Шульскис. Opa! Čia Kšištofas Lavrinovičius suspėja. Blokas, su kuriuo įsveikina Vaidas Čepukaitis. Lietkabelis ant tokios geros emocinės bangos yra dabar. Gerai, kad pavyko panevėžiečiams apsiginčiai. Šiaip Vytautas Šulskis galėjo čia dar vieną perdavimą ir viskas. Jeigu būtų prakišęs kamuolį... Želionį. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.